Ja, probier ich gerimst, gerimst. Hier rullis pastel, papuoli. Reikia rekordų sumušti, kiek galima. Reiškia, ką čia žais tada? Nu. Nenusilpsta nei truputėlio, nei truputėlio, nei nesilpsta. Įtariu, ilgam aš esu jo. Drąsos išgėriau. Degina, žiūkas degina, degina. Blin, nuo dugno pakelčiau būtų geriau. Supyko jau. Iš tikrųjų, čia tai suprantu, čia tai žvejyba va. Va taip va reikia. Kažėtų pavarkti, kiek galima. Taip, man reikia jį apsukti. Dabar taip pat būna, reikia laikyti, jeigu jisai vargsta. Apsiraminu šiek tiek. Laiko ant įtempimą, reiškia, mane traukia žemyn, gerai. Neprasprūdų, prasprūdų. 15 metrų. Bet tai dar čia nepabaiga, dar jisai parodys kamuką. Kaštungus, kai tai prisimenu irgi. Plaukėjau, plaukėjau su tuo taimenį, tas taimenys į paviršį išėjį žvakę padarė. Bet realiai toks didelis buvo. Ir aš taip apriplaukiau, liko 5 metrai. Užrakinau vaitę, kaip jau truktelėjo. Ir viskas, ir goodbye, Vasi. Kaip jau piso. Man vakar švamas. Piso ir nulaužė kablį. Aš sakau, kaip traukė, nu, nu, pats momentas. Ką čia dys, aš negaliu pasikelti. Eikit, koks didžiulis. Akiniau, aš bijau akinti. Pažiūrėjau koksai. Yra, yra, yra. Yes, 17 kilogramų, keikt. Normali. Ką? Normali. Ar aš jį pasimau? Ar aš jį nepaleidau, blin? Tai jo, fū, blambai, net nutirpau visas, sakau, paleidau, rūkūje. Ir paleidai, koks skirtumas, jis taigi užskaitų. Nežinau. Eikit fijokai, blin. Šia global weekly rekord. Dabar patikai. Global weekly ultralight rekord. Globalus? Na. Vsio. Все.
įtariu pirmoj vietoj. Taks? Ant 98 gramų pirmoj vietoj. Blemba! Čia geras buvo. Verta buvo kovoti. Verta, tikrai verta.